Jūsų laikas 450. Nusipelnęs krepšinio treneris Jurijus Fiodorovas. Apie išugdytas pasaulinio lygio krepšinio žvaigždės Arvydą Sabonį, Šarūną Marčiulionį ir ką tik pasirodžiusią autobiografinę knygą. Jurijus Fiodorovas. Pravardė Fede. Kaip ir visi krepšininkai, kiekvienas turi savo pravardę. Arba kokį nors įvykį, arba nuo pavardės, matai, nuo pavardės davė. Su krepšiniu susipažinau būtent Pionierių stovykloje, kai man buvo 12 metų. Pirmą kartą aikštelę išėjau. Nemokėdamas žaisti, nematęs to krepšinio, nežinodamas taisyklių, bet vis tiek biškiai aukštesnis buvau, plonas vaikas, bet mane paėmė. Ir vat nuo to momento prasidėjo lyga. Po to vat, baigiau šitą vidurinį mokyklą, kur šalia mes stovim, o čia pat. Jau ten prasidėjo jau rimčiau turpučiukai, nes buvo labai geras mokytojas, tarp kitko Lietuvos bokso čempionas. Jis labai taip žiūrėjo fanatiškai į sportą ir mūsų visus tai ten nukreipdavo, tai pasiūlydavo, tai mes viskas spartavo. O rimtai jau pradėjau ne tik kad mokykloje, bet ir kūno kultūros šitą medicinos institutę pas Andžiuančiasi. Vincas Versevičius, čia mano pirmas treneris. Mes treniravomės mokykloj prieš pamokos, paskui treniravomės pas Versevičių pusę 10 institutė su moterimis kartu, su moterų komanda. A po to jau, kad truputį po truputį pradėjom pereiti į Žalgirį pas trenerį Vilimą. A po to pabaigoj atėjo Lagunavičius. Jau paskutinius 2 metus. Pas su Lagunavičium kartu visus laimėjimus jaunio amžiaus. Nu ką padaryt, nu, armija visą daro tie dalykai. Tai va to laiku ten ir susipažinau. Trupučiuką su imtynininkais, sambistais gyvenau, su boksininkais, ten mes klube visi gyvenom. Ir atvažiavo karinių pajėgų rinktinė dziudo. Tarybų sąjungoje dar dziudo nebuvo, tik tai prasidėjo. Sambistai buvo. Vat, nu ir jie domėjasi, pradėjo su jais varžytis, pradėjo domėtis taisyklės ir taip toliau. Ir per vieną treniruotę, mes atėdėm žiūrėti treniruotę su kariečiu, buvo labai įdomu. Jų treneris Pak Hido parodė tokius veiksmus keistus. Po to pasakė, kad čia yra taekwondo, maina karate, bet tik tai korėtiškas variantas. Ir taip susidomėjau ir pradėjau, po to grįžau į Lietuvą ir čia pradėjau po truputį. Organizavom savo kompaniją, organizavom žmonės, imtynininkai, boksininkai, krepšininkai. Taip, Šarūnas atėjo 74 metais pavasarį, kažkur balandį atrodo, o rudenį atėjo, neatėjo, aš jau pats atsivedžiau, pasiėmiau Arvydas Sabonį. Iš fizinio lavinimo pamokos. Jiem abiem buvo po 9 metukus. Jūs nesivaizduojat, kas yra atranka. Per rankas 1000 vaikų praeina. Jo, grupė buvo nemažai, 4 grupės, 5 net pas mane buvo tuo metu. Nu, kaip? Kaip galima Šarūną Marčiulionį nepastebėti? Reaktyvinis, šoklus, greitas, kibus, vyriškas toks. Dėl to, kad jos esu lauko tenise žaidė. Nu ir jis. Tu kartu su ja, jis net buvo paimtas 10 metų amžiaus ir sąjungos rinktinė lauko teniso. Taip, bet krepšinis nugalėjo. Nu, ja, tada jis buvo nedidėjo ūgio, bet greitas ant tiek. Neįmanoma buvo suimti. Po to užaugo vėliau, vyruk jau krepšinė. O Sabas tai iš karto. Ir pamačiau. Aš pasakyt, buvo dar toks nepatyręs, nors sporto meistras buvo žaidžiau. Kaip sakot, aukščiausiai lygai, taip toliau jis už kelias komandas. Liuvovo SK, Rygoso SK, Statyba, Žalgirį galų galia buvo irgi metus. Nu, tai kaip vis tiek, kaip krepšininkas, kaip žaidėjas suprasdavo kai ką. Bet ne kaip treneris dar. Bet kai pamačiau, rankos ilgos, kojos ilgos, plačių kaulų, minkštas, lankstus. Greit viską pagauna, taip pažiūrėjau, o čia ta kažkas bus. Nu, aš negalvoju, kad jis toks užaugs, bet galvoju, kad 2 metrinės tikrai bus, garantuotai galvojau. Bet prašau, kaip užaugo. O ten ne tik užaugo kūnas, bet užaugo ir galva. Visi vaikai, kurie pas mane ateidavo, visi buvo fanatiškai nusiteikę ir visi dirbdavo. Ir aš praėjau armijos mokyklą, rimtą krepšinį, neduodavo jiems taip pat supus per daug. Tai krūvį buvo didelį, dirbo jie kaip reikiant. Nenorėjo kas. Tie laisvi išėjo.
Taigi ten ne dabar, kai dabar mes lakso daug mokyklų, lakso treneriai po mokyklas vaikus renka, taip ir aš taip pat dariau, kaip privačio dirbau mokykloje. Bet tada tai ateina pas tave šimtai, tūkstančiai ateina ir visi nori, nemokamai. Nu, tai atsirinkiau 340 pradžiai iš tokios, kur buvo. Tai. Nu, tai vis tiek. Tie, kurie norėjo, tie dirba. Dar su Sabu buvo dar problemos, jis ten vienu metu buvo išėjęs, bet aš ėjau pas tėvus, prašiau, įtikinėjau. Sakau, kad vis tiek gal bus žvaigždė. Trauma buvo gavęs, tėvai įsigando, paslydo. Salėje trupučiu trintelėjo galvą, taip lengvai. Nu, ten nieko baisaus atbiški, nu, tėvai visą visko bijo, nu, kai su vaiko kas nors susitinka. Po to vienu metu jis pas nenorėjo, jam irgi taip, visgi toks. Irgi laisvo manės, čia reikalavimai krūviai, čia treneris toks dar, diktatorius. Taip pat. Tai buvo toks, bet aš priešnekinau. Vis tiek pavyko. Vienintelis iš vaikų krepšinio gavau tas RS nusipelno su treneriai. Vienintelis. Daugiau Lietuvoje niekas nedavo. Ne vieno už Sabą, ne vieno už Marčiulionį. Taigi pas mane visi praėjo. Ir Ilgauskas pas mane treniravosi, žaidė komandai. Ir Mažiukas Marčiulionis dabartinis, Kestas, kuris Mažiukas jis jau verslininkas, kaip reikia. Ir Jurkūnas, ir Šeštokas, ir Jasikevičius, šitas, kai dabar vadovauja paradui. Visi buvo. Ir daugiau. Visi. Tais laikais aš buvau paskaičiavęs, kad galėjau įstatyti vien savo mokinių. Jeigu nu, iš įvairių komandų, amžių taip įsivaizduojamai padaryti, galima buvo surinkti dvi komandas LKL ir tris komandas žemesnį lygoje. Penkias komandas galima buvo surinkti, žaidžiančių tuo metu. Aš jiems kaip pavyzdį visuomet pateikdavo Daleckio mūsų kauniečiom, kuris dabar Maskvoje gyvena, akademikas Dikulis, jisgi kaunietis iš Kauno, kultūrizmų šiaus įsimylėjo gimnastas. Žinot apie jį, ne? Jis nukrito nuo cirkio, nuo viršaus, sulaužė stuburą, 7 metus vežimėlį sėdėjo. Pats sukūrė sistemą gydymo fizinį pratymą ir pats savę pakėlė. Po to dar ne viskas Maskvos cirke tapo stipriausių pasaulio žmogum. Įsivaizduojat, su sulaužytų stuburų pas žmogų užvažiuodavo Volga 2,5 tonos, su kuria vairavo taip pat kaunietis, mano draugas iš Ančių. Irgi, įsivaizduojat, po to, ką jis padarė? Padarė akademiją, gydo invalidus ir taip toliau viską. O, galvelė, o, charakteris. Paskui dar vienas toks, aš apie tokius pasakoju, kad jie žinotų, kad nepasiduotų gyvenime, kad vis tiek, kad sunku ar ką, tie, kurie sugebėdavo, tie pasiekė labai daug. Labai daug pasiekė. Labai dažnai tėvai ateidavo taip juokaudami, bet pusiau kartais su nepasitenkinimu, kartais trupučiuką ir buvo užpykę. Mūsų vaikai labiau klauso jūsų žodžio, negu mūsų, sako, nežinom, ką daryti, treneriui. Tai, kad dažniau ateikit kartu, auklėsim. Jasikevičių, jis pas mane treniravosi lygiai grečiai, jisgi ne, pas mane ne sportiniai klasėje buvo. Jis buvo čia, pas Mitkevičių, jogi treneris Mitkevičius. Bet mes, kadangi sutapo mano kitie metai pagal amžių, tai 5 kartus pas, tai 3 kartus pas jį, 3 kartus pas mane. Va taip, dalydavom varžybos, jis imdavo ir aš imdavau jį. Ne, iš žinotės, jau nebūdavo išvarytis, bet baustai bausdavo, kaip ir visus. Nu, bet aš mačiau, kad jis paprasčiausia linksmas toks. Viduj, kaip sakant, kunkuliuojantis žmogus, nepiktybinis. Bet reikėjo laikyti, nes čia žiūrėkanos kokį pokštą iškrės. Atsimenu, va, kai Sireikia buvo dar vaikų treneris, kažkur žaidėm, neatsimenu, kuriuose šio rungtynėse, ar Vilniuje, dar kažkur neatsimenu tiksliai. Bet žaidėm su Šiauliais. Jo komanda ir mano komanda, būtent 76 metų gimimo. Ir šiauliečiai apšilinėjai vienoj pusėj, mes kitoj pusėj. Ir šita vienas šiaulietis su ledais. Op, bėga taip eilutė. Op, Jaskė prabėgdavant prieš mano, copėm iš rankos, opa. Tai treneris užpiko prie mane, sako, ką čia? Sako, nu tai vaikai kažkas, ką čia paimsi. Nu, toks pokštas buvo įdomus. Aš pasakyčiau, kad ne vien drąsa. Gali būti drąsus niekšas,
banditas, jiegi gidi rastas. Galvojot, ne šiaip savo. Karys gali būti drąsus, čia daug kokių variantų. Patriotas drąsus, nedrasus ir taip toliau, čia viską yra. Bet pagrindinė, aš skaitau, kad turi būti teisingas. Čia yra autobiografinė knyga apie savo gyvenimą per krepšinio prizmę. Apie savo trenerius visus, kuriuos turėjau gyvenime. Apie savo mokinius, geriausius. Visas komandos geriausias. Nu ir paskui pabaigoje 20. Nu, trupučiuką dar yra ir mano kūrybos. Kto pot iz maiki vyžimal, kto slyšal rev tribun, tot znaet, što takoje šťastie škval v pului barby zgarevšiai, kak zapal. Krepšinis, krepšinis, krepšinis. Šis žodis jaudina mus. Krepšinis. Krepšinis, krepšinis. Per jį mes surandam draugus.